Sveiki gyvi, susitinkame ketvirtadienį, balandžio 21-ąją. Pasižiūrėkime, ką rašo pagrindiniai šalies dienraščiai. Šešėlinėje ekonomikoje klesti vaiduokliai, tai pavadintas Respublikos rašinys. Nors vyriausybė giriasi, kad milijardas iš šešėlinės ekonomikos traukiamas netgi viršėt lūkesčius, konkrečių skaičių vis dar nėra. Ko gero, kova su šešėliu valstybei gali kainuoti daugiau, nei pavyks iš jo ištraukti. Apie tai pokalbį su Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininku Kęstučiu Glavecku. Kas konkrečiai statys atominės elektrinę šalia mūsų Baltarusijoje ir Kaliningrade, klausia Respublika. Statant atominę elektrinę lyg ir turėtų būti laikomas ypatingos drausmės. Tačiau kur tau? Štai Rusijos Rostovo atominėje elektrinėje dirba ukrainiečiai. Labai paranki darbo jėga, jiems žadama daug, mokama mažai. Jie darbo metu geria. Atidirbusieji pusantro ar du mėnesius atleidžiami ir priimami nauji. Taigi jeigu įvyktų avarija, kaltų nerasi. Publikacija laimė, kad atominiai košmarai apie Rusiją tik sapnuojasi. Verslo žinios rašo. Lietuvoje verslą labiau negu Jungtinių valstijų reitingų perspektyva jaudina tai, kaip tai atsilieps Jungtinių valstijų doleriui. Jeigu jis susilpnės, tai bus smūgis eksportuotojams į eurozoną šalis. Kita vertus, Jungtinių valstijų dolerio smukimas bent šiek tiek kompensuotų energetinių išteklių, už kuriuos atsiskaitoma doleriais kainas. Taigi rašinys mūsų kiemo Jungtinių valstijų reitingai neišgąsdino. Lietuvos rytas praneša, jog valstybinė vaistų kontrolės tarnyba ir Vasaros gatvėje esanti Vilniaus psichikos sveikatos centrą vakar sukaustė baimė. Čia apsilankė specialiųjų tyrimų tarnybos pareigūnai. Agentai įtarė, kad Vilniaus medikai atliko neteisėtus biomedicininius tyrimus su psichikos ligoniais, gydydami juos neregistruotais vaistais. Daug klausimų teko šio psichikos centro vadovui sveikatos apsaugos ministro patarėjui Martynui Marcinkevičiui. Vilniaus dienas skelbė, jog kas penktas turtą deklaravęs pilietis tapo valstybinės mokesčių inspekcijos įtariamuoju ir turės pasiaiškinti. Tikrindami turto deklaracijas, inspektoriai daro prielaidą, kad kiekvienas miestietis per mėnesį išleidžia 931 litą. Vadinasi, keturių asmenų šeimos vartojimo išlaidos sudaro 3724 litus. Ekonomistai tai vadina absurdu. Taigi, kas šeštas turtą deklaravęs asmuo kviečiamas pasiaiškinti, iš kokių lėšų jis susikūrė gerovę. Publikacija gyveni už 931 litą nusikaltėlis. Ir dar Respublikoje. Iki Velykų likus vos kelioms dienoms pirkėjai didmiesčių turgavietėse šluojo kiaušinius, netrukus virsenčius margučiais. Dažniausiai perkami pigesni lenkiški kiaušiniai, bet žmonės ieško ir gerokai brangesnių lietuviškų vištų. Būtina remti savo paukštynus, jei savi išnyks, pakils ir įvežtinių kiaušinių kainos, aiškino kalbinti pašnekovai, rašinyje lietuviškus kiaušinius gelbėja patriotizmas. Šiandien atsisveikinu. Iki susitikimo rytoj.